Vilniuje prasidėjo 11-as tarptautinis jaunių vandensvydžio turnyras Baltic Amadeus taurė, kuris tęsis 3 dienas. Dėl čempionų vardo varžosi komandos iš Slovakijos, Lenkijos, Rusijos, Baltarusijos ir 3 Lietuvos miestų – Vilniaus, Kauno ir Alytaus. Po kelių metų pertraukos surengtas turnyras prasidėjo vilniečių pergalę. Vilniaus Baltic Amadeus komanda sutriuškino Bratislavos antrąją komandą rezultatu 9-4. Sostinės komanda pademonstravo puikią sportinę formą. Kojos jiems nepakišo nei Bratislavos žaidėjų svorio pranašumas, nei sudėtingas pasiruošimas turnyrui. Nusiteikia tikrai labai gerai. Kita vertus, pasiruošimas galbūt nebuvo labai geras, kadangi ketvirtą mėnesių nedirba mūsų baseinas, tai mes turėjom labai galimybės tokias ribotas ruoštis gerai turnyrui. Bet manau, kad tikrai kovosim iš visų jėgų. Treneris mano, kad iš jaunųjų žaidėjų galėtų išaugti stipri vandensvydininkų rinktinė. Vilniaus komandoje žaidžia ne vienas itin perspektyvus sportininkas. Tačiau patys žaidėjai jau dabar svarsto galimybę palikti Lietuvą ir atstovauti užsienio klubams, kurie užtikrintų geras treniruočių sąlygas. Mat Vilniuje atėję į treniruotę vandensvydininkai bet kada gali rasti uždarytas baseino duris. Esu suradęs, kad ten Italijoje, ten Ispanijoje, Slovakijoje yra ten internatai, kur su vandens sporto mokykla. Ir tenais tiesiog galima, ten, jeigu gerai mokėsi, gerai sportuoji, ten važiuoti ir gyventi ir sportuoti. Tai Lietuvoje perspektyvos nelabai žavi, užsienį labiau traukia. Nu, kaip kiekvienas žmogus. Nu, aišku, jeigu neuždarys baseino kaip žada, tai pasiliksim, nes jeigu uždarys, jau nebus sąlygų, kur sportuoti. Nebent į Elektrėnus važinė, 30 km na čia. Ne visus svečius iš užsienio gąsdina Lazdynų baseino apverktina būklė. Pasirodo ir kitose šalyse galima rasti panašias treniruočių sąlygas. I don't think it's same. Nemanau, kad mūsų baseinas geresnis. Bratislavoje mes turim labai panašų baseiną. Jūsiškis net gal didesnis. The swimming pool is bigger than our. Turnyro nugalėtojas paaiškės jau šį šeštadienį. Vienais iš favoritų laikomi Lenkijos žaidėjai. Mat į Vilnių atvyko pati Lenkijos jaunių rinktinė. Tai didelis pranašumas prieš klubinės komandas. Lapkričio pabaigoje galėsime vertinti ir mūsų jaunių rinktinės pajėgumą. Šalies vandensvydininkai išvyks į Stokholmą, kur kovos dėl Baltijos šalių čempiono vardo.